Šiandien tokį praktinį žodį Dievas deda į širdį, šiandien jau nuskambėjo jo, kad mes labai daug žinom, bet ne viskas gaunasi jo. Ir atrodo, nu kas čia dar, apie ką čia dar kalbėti? Apie ką čia dar kalbėti? Kalbėti iš tikrųjų yra daug apie ką, bet mes visi atėjom, ne tam, kad, kaip sakyt, paklausyti gražios kalbos. Nors ir tai nėra blogai. Jo, nors ir tai nėra blogai paklausyti gražios kalbos, kai žinot bažnyčios istoriją, tai būtent kai visa Graikija priėmė krikščionybę, jo, kai jau Romos imperijai buvo priimta krikščionybė ir tapo oficialiu tikėjimu, tai vat šita kultūra tokio gražaus pokalbio, jinai labai gražiai įsilėjo į krikščionybę ir tapo. Po šią dieną mes matom, kaip tai aktyviai naudojama, ta prasme, kai vienas žmogus duoda tokią gerą kalbą ir tai labai daugeliu žmonių patinka. Tai iš tikrųjų labai fainas, netgi tokie šou yra jo, kai vienas žmogus išeina ir moka užvesti visą, sakykim, salę jo, arba ten netgi stadioną, ir tai nebūtinai krikščionis, ta prasme, tai tiesiog tai yra vienas iš menų gražiai kalbėti, degančiai kalbėti. Ir kada tai susijungia su Dievo žodžiu, atrodo, kas čia blogo, tai fainiai, visus susijungia, visus užkabina, jo, ir skelbiamas Dievo žodis, viskas tvarkoj. Tiesiog, kodėl apie tai pradėjau kalbėti, kad tam tikrais momentais tik va tai ir liko. Mes ateinam paklausyti faino pamokslo, mes ateinam paklausyti tokios kažkokios uždegančios kalbos, ir viskas, kaip padalyvauti kažkokioj laidoj, kai pabūti kažkokiam performance, jo, ir po to išeinam, ačiū, jo, visai fainiai buvo, visai neblogai, bet iš esmėsgi susirinkimas bažnyčios reikalingas kitam dalykui. Kaip ir sakiau, šitas momentas kaip ir, neblogas, čia viskas tvarkoj, aš nesakau, kad turi būti liūdna, neįdomu, ten kažkaip ir vienu žodžiu, niekam nereikalinga. Ne, jokių būdų, bet pagrindinis tikslas, jo, mes augame viešpatį. Jo kolosiečiams laiške Paulius taip ir rašo, kad viskas tarnavime, jis taip ir rašo, kad kas turit giesmę, atneškit giesmę, kas turit žodį, atneškit žodį, kas turit padrasinimą, atneškit padrasinimą. Ir po to toksai fainas labai rezume, tegul viskas būna augimui. Augimui, jo, mūsų tikslas ne tiesiog fainiai praleisti laiką, nors tas irgi gerai, teisingai supraskit, jo, aš nekritikuoju to. Tiesiog esmė, tikslas, tai yra augimas. Tai aš apie ką? Aš apie praktinius dalykus, kad Dievas ragina pasikalbėti ir pažymėti kai kurios tokius momentus, kurie mums padės kasdienybėj. Nes kame problema, kai mes va taip susitinkam ir viskas yra, iš tikrųjų fainiai. Fainiai pasimatyti, fainiai skaniai pavalgyti, kartu pašlovinom, pabuvom ir įkvėpti esam, po to išsiskirstėm ir grįžtam prie savo, kaip sakyt, prie savo reikalų, prie savo kažkokių ten podų, vaizdžiai kalbant, jo, neplauto. Ir pas mus ateina liūdesys, pas mus ateina kažkokia neviltis, kažkokia apatija ateina ir niekam tai nepatinka, teisingai. Čia yra kažkas, kam tai patinka. Tai niekam nepatinka, jo. Tai yra ne tai, ko mes siekiam. Mes norime gyventi visą laiką toje šlovėje. Ir Dievo žodis mums sako, kad taip gali būti. Kad viskas yra padaryta tam. Tai vat aš apie tuos praktinius dalykus, kaip tai atnešti į savo kasdienybę. Pirmiausia, ką aš noriu pasakyti, kad nėra jokio pasmerkimo, jo. Kad va tai, ką aš dabar pasakiau, va tą formulę, jo, kad aš buvau įkvėptas ten kažkur konferencijai, ar tarnavime, ar dar kažkur, tai grįžau namo ir vėl esu liūdesy, vėl esu nepatenkintas, tai Dievas jūsų nesmerkia. Nežinau, ar tai jums naujiena ar ne, bet Dievas jūsų nesmerkia. Tai, kad mes neišlaikom jo to džiaugsmo, neišlaikom tos ramybės, neišlaikom tos meilės, kurią pergyvenam. Dievas mūsų nesmerkia. Dievas nori mums pagelbėti turėti tai kiekvienoje dienoje. Ir va, ištraukiau vėl mūsų tą visiems jau dabar žinomą schemą, jo,
kažkada tai buvo kažkas naujo, dabar jau ačiū Dievui visi žino ir mes žinom, kad mes esame dvasia, siela ir kūnas. Va, tai jeigu dvasioje visą laiką šventė, visą laiką pergalė, jau tose dalykuose mes įsitikinom, tai kaipgi tada gaunasi, kad mano siela yra liudesy? Kaipgi tada išeina? Ir turbūt jau irgi tą dalyką esat girdėję arba įsitikinę, kad viskas priklauso nuo to, kur aš žiūriu. Kur mano akis, kur aš esu nukreipęs savo dėmesį. Ir svarbus momentas, žiūrėkit, kur mes žiūrime, ten yra jėga. Kur aš susifokusuoju, tie dalykai galingai veikia mano gyvenime. Mums yra duota tokia valdžia, atsiminkite, jeigu kas negirdėjo. Kur tu žiūri, į ką tu esi susifokusavęs, tas veikia tavo gyvenime. Jeigu aš susifokusuosiu į problemą, žiūrėsiu į problemą, mąstysiu apie problemą, ji gali užaugti iki tokio dydžio, kad jinai atrodo uždengia visą dangų, padengia viską. Bet kad aš susifokusuoju į tai, ką Jėzus atliko, pavyzdžiui, tai man atrodo, kad nu aš viską galiu įveikti. Kodėl mes taip nuostabiai jaučiamės konferencijose jo arba po gero tarnavimo? Nes mes, ką mes padarom? Mes susifokusuojam į tai, kas yra iš Dievo. O iš Dievo yra šviesa, o iš Dievo yra ramybė, o iš Dievo yra džiaugsmas, iš Dievo yra sprendimas visų klausimų. Ir kada aš į tai susifokusuoju, tai man padeda jo visiškai kitaip pasijausti. Aš tai pavadinau emocinės duobės, kai mes savo jausmais nukrentam kažkur tai į kažkokį tai gylį, kur nerimas, kur baimė, kur kažkoks tai pyktis, jo, kur vat visi vat šitie vat šlikštus tokie žemo dažnio kažkas sako dalykai. Mokslininkai sako, kad netgi jie kažkaip tai pamatavo. Nu, aš negaliu to pasakyti, nesu ant tiek išprusęs, bet mokslas apie tai kalba ir matau, kad rašte apie tai pasakyta, kad Dievas sako, aš tave noriu pakelti į aukštumas. Ir kada tu sujungi tuos dalykus, tu iš tikrųjų pradedi suvokti, kad nu, kažkas tame yra, kad visi tie meilės būsena, džiaugsmo būsena, ramybės būsena, tai kažkas iš aukštybių, o visi tie nerimai, baimės, pykčiai, tai kažkas va, tai iš tų žemutinių tokių dalykų, jo, iš, nu, netgi gyvūnus pažiūrėti, jo, pažiūrėti gyvūnus, jiegi, nu, jie moka džiaugtis, bet, pavyzdžiui, juoktis jie nemoka, nei vienas gyvis nemoka juoktis. Mes tik mokam juoktis, jo, tik tai žmogus gali pasidžiaugti, pasijuokti. Ir kas įdomu, kad mes esam taip sukurti, kad jeigu mes sąmoningai persijungiam, pavyzdžiui, aš skaičiau tokį straipsnį, vėlgi mokslininkai tikina, kad jeigu tu, būdamas nelinksmoj būsenoj, pradėsi juoktis, jo, vaidinti, kad tu juokiesi, jo, daryti tos pačius judesius. Ha, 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 jo, ten, kaip tu juokiesi, aš jau nežinau, kiekvieną savaip. Tai tavo būsena keičiasi. Tavo vidinė būsena keičiasi. Suprantat, kaip Dievas įdomiai sukūrė, kad mes galime pakeisti savo būseną, netgi, aš kalbu apie pasauliečius. Tai tuo labiau, tie žmonės, kurie yra su Kristumi, kurie pažįsta Kristų ir kurių dvasia yra atgimusi, kurių dvasia yra pilna Dievo šviesos, Dievo ramybės, Dievo džiaugsmo, jo? Mes galime save nukreipti į tuos dalykus ir mes pamatysime, kad tai keičia mūsų gyvenimą. Suprantat? Jo, Algis labai saldžiai mėgė, kai mes pamaslaujame. Jisai specialiai atvažiuoja. Jisai specialiai atvažiuoja, kad gerai išsimiegoti, jo. Va, netgi mokslininkai va tokį dalyką yra padarę. Va tai galima ir pavadinti emocinę duobę. Kai viskas yra gerai mano gyvenime, bet aš blogai jaučiuosi. Ir kada aš blogai jaučiuosi, žiūrėkit, kaip veikia mūsų mechanizmas. Aš sakiau apie praktinius dalykus, jo, aš meldžiuosi, kad mes pradėtumėm save pagauti tuose punktuose ir padėti savo sielai išeiti iš tos būsenos. Nes Dievas to nenori ir mes to nenorim. Ir viskas duota, kad mes gyventumėm džiaugsme ir pergaliai. Bet be mūsų tai neįvyksta.
Supranta, čia kaip namuose, jeigu jūs norit, kad būtų švaru, nu, jūs turit daryti tvarką periodiškai, jo? Ir tai nėra prakeikimas, tai nėra kažkoks tai Dievo nepalaiminimas. Dievas tau tame padės, jo, Dievas tau gal pasiūlys nusipirkti siurblį, arba galbūt netgi siurblį robotą, jo, ten skalbimo mašinos pas mus atsirado, indų plovimo mašinos, bet ką aš noriu pasakyti, kad tai yra mano dalis. Man nėra ko laukti iš kažkur tai, nes taip yra sukurta, ne kad savo sieloje aš galiu tvarkytis tik taip pats. Niekas negali už mane pakeisti mano dėmesio fokusą, pakeisti mano dėmesio kryptį. Suprantat? Tiesiog niekas negali. Kažkas gali pagelbėti, jo, kažkas gali ateiti, nu, jūs paguosti, pradžiuginti, bet priimti sprendimą savo viduje turiu aš. Kad aš atsisakau dabar mąstyti apie liūdesį, mąstyti apie kažką tai, kas mane nuliūdino, aš renkuosi mąstyti apie viešpatį. Aš renkuosi būti jame. Va tai yra labai svarbi formulė ir mes, jeigu tą formulę priimsime savo gyvenime, jeigu priimsime tą sprendimą, mūsų gyvenimas labai smarkiai pasikeis. Kad mūsų krikščionybė būtų ne tik tai sekmadieninė ir konferencinė. Kad jinai būtų kasdieninė, kad mes kiekvieną dieną galėtumėm būti Dievo šlovėje, būti Dievo pergaliai, būti Dievo džiaugsme. Dievas davė viską gyvenimui ir devotumui. Žodis mums sako, kad viskas yra, kad viskas duota, reiškia, palauk, tai kame tada reikalas, ką man tada reikia padaryti. Vat vienas iš kelių, jo, vat apie ką mes šiandien kalbam. Būtent, neleisti sau grimsti giliau į tą emocinę duobę. Neleisti sau mąstyti apie neigiamus dalykus. Juk filipiečiams laiške mesgi skaitom, jo? Mąstykite apie tai, kas gera, apie tai, kas dora, apie tai, kas švaru. Čiagi ne šiaip sau. Žiūrėkit, čiagi ne šiaip sau. Tai ką, kodėl apie tai rašo Paulius? Nu, todėl, kad dėl to, kad daug buvo neigiamų minčių pas žmonės, jo? Ir priešas, ir šitas pasaulis labai dažnai stengiasi padaryti viską. Nesinori kalbėti apie tas naujienas, bet nu vėlgi, nu pabandykit, nu įjunkit, nežinau, kaip dažnai tai darom. Pažiūrėkit, nu vien tik negatyvus dalykai. Nu didžiąją dalim, 90% su viršum. Kada klausai naujienas, įspūdis, kad pasaulį viskas blogai. Bet tai melas. Bet tai melas, suprantat, ką aš noriu pasakyti? Kad jo yra blogų dalykų šitame pasaulyje. Bet tiesa ta, kad tai yra ne visa tiesa, apie šitą pasaulį mes dabar kalbam. Kad yra labai daug nuostabių dalykų. Jau nekalbant apie bažnyčią, kuri kyla, kurioje vyksta stebuklai, išgydymai, atstatymai ir taip toliau. Šiaip yra belekiek nuostabių dalykų, kurie vyksta, bet apie juos kalbama labai labai mažai. Taigi, mums reikia labai aiškiai suvokti. Labai aiškiai suvokti, kad priešo pastangos įstumti mus į emocinę duobę. Kad mes pasijaustumėm blogai. Va, ir kodėl jis tai daro? Žiūrėkit, dabar dėmesio. Kas mėgat, atsibūskit. Labai svarbus dalykas. Kad emociniai duobėjai jūs nepriimtumėt jokių sprendimų. Va, tai yra iš tikrųjų priešo pagrindinis tikslas. Pavogti jūsų džiaugsmą, čia kaip ir toksai, nu, pavogė saldainį. Nu, nesuvalgė saldainį, nieko tokio. Bet pagrindinis tikslas, kad žmogus va toj būsenoj, kada jisai yra motivuotas baime, pykčių, kažkokiu neatleidimu, kažkokiu ten galbūt neištiesėtais lūkesčiais iš kažko tai, kad pradėtų priimti sprendimus, strateginius sprendimus savo ateičiai. Rytojui, ten, mėnesiui, metams ir taip toliau. Suprantat? Tai yra mūsų labai svarbu va šitą dalyką suvokti. Kad kada aš jau pagavau save, kada aš esu emociniai dobėjai, pirmas punktas, Dievas manęs nesmerkia. Amen? Dievas manęs nesmerkia. Aš žinau, brangiai, kad šitonas ateina pas jūs. Aš žinau, kad jisai ateina ir ateina su pasmerkimu. Kad jisai ateina ir pradeda kaltinti. Nu va, koks tu krikščionis,
nu vat kaip tu dabar jautiesi, nu vat ir apie ką tu dabar mąstai, ir vat ką tu dabar darai, ir taip toliau. Ir jisai per tai bando dar toliau mus stumti į tą dumblą. Bet mes turim labai aiškiai suvokti, atsistoti ant tos, ant to pamato, jo, kuris yra Jėzus Kristus, kad aš esu išpirktas, aš esu išpirkta visiškai, 100%. Ir mano nuodėmė, kurioje aš dabar esu, jinai taip pat išpirkta. Nes liudesys tai yra nuodėmė, jo? Mes apie tai žinom, bet mes tai žinom ne tam, kad smerkti save, va, būtent apie tai ir kalbam, kad nėra pasmerkimo, bet sekantis žingsnis tai yra išeiti iš to, jo? Mūsų užduotis, vienintelė užduotį, kurią mes turim emociniai dubėj, kai mes jau pasigavom, tai yra išeiti iš emocinės dubės. Tai yra padaryti viską, kad persijungti, kad perjungti savo sielą, tai yra savo protą, savo emociją, savo vaizduotę, perjungti iš neigiamų dalykų į teigiamus dalykus. Kaip Paulius sugebėjo kalėjime, būdamas surakintas, prirakintas ten prie kažkokių žmonių, jisai sugebėjo šlovinti Dievą. Tai nebuvo tik tai, nu kaip sakyt, burnos garsai. Jisai šlovino iš širdies, mes žinom, kad Dievas mato širdį, jo? Tai įsivaizduokit, reiškia, jo širdis va toj situacijoj buvo visiškai atsidavusi Viešpačiui. Aš kodėl tai kalbu? Vėlgi, ne tam, kad kažką tai apkaltinti. Va, tu taip nedarai, va, kaip tau negėda ar ne. Jokių būdų. Aš apie tai duodu tą pavyzdį ir sau, ir jums, dėl to, kad priminti ir jums, ir sau, kad reiškia tai įmanoma. Suprantat? Reiškia tai įmanoma būti kalėjime, būti surakintam, greičiausiai sumuštam, greičiausiai alkanam. Aš jau nežinau, nu temperatūra gal ten nebuvo labai žema, kadangi Izraelis, bet nu ne komforto zona, 100%. Ir va toj būsenoj žmogus pasirenka šlovinti Dievą. Ir mes dabar, žinot, kai skaitom jau, kom tai baigėsi, kad ten atsivėrė durys, krito pančiai ir visi išėjo, tai mes kaip ir turim tokią mintį, ai, nu va, jisai pradėjo šlovinti tam, kad kristų pančiai, kad atsidarytų durys ir jisai išeitų. Bet jis nežinojo, kad atsidarys durys. Brangiai, jis šlovino Dievą tiesiog, kad jis pasirinko būti Dievo karalystėj, o ne ten, kur buvo jo kūnas. Suprantat? Tai vat, tas dalykas veikia, aš nežinau, ar pradžiuginau kažką tai ar ne, bet jūs galite tai atnešti į savo kasdienybę. Aš nesakau, kad jums išeis va taip. Aš nesakau, kad tai išeis per vieną ar per dvi dienas. Bet jeigu jūs tame būsite pastovus, aš jums garantuoju, kad tai fantastiškai veiks. Ir jūs galėsite išeiti iš sudėtingos situacijos kitaip. Nes, kaip ir minėjau, emociniai dubėj mes iš karto norim priimti kažkokį tai sprendimą. Reikia sunaikinti tos žmonės. Reikia kažkaip jiems suduoti, jo, pavyzdžiui. Arba kažkaip atkeršyti. Arba dar kažkaip supykti, jo, čia jau priklausomai nuo to, kas užvaldė mano širdį. Bet nei vienas iš jų nėra iš Dievo. Nei vienas iš jų. Ir mes, blin, po to mes nervuojamės, vėlgi velnės kaltina. Ir mes galvojam, nu kam aš tai padariau, nu kam aš tai pasakiau, nu kam aš ten, na. Pirmas punktas. Dievas manęs nesmerkia, visi pasmerkimai ateina iš velnio. Jo, pakluskite Dievui, tai reiškia, aš sutinku, kad Dievas manęs nesmerkia, tai reiškia, aš sutinku su Jo. Jeigu aš nesutinku, tai reiškia, aš nepaklūstu Dievui. Aš paklūstu Dievui, Dievas manęs nekaltina. Sekantis žingsnis, aš priešinuosi velniui ir jis bėgs nuo mane. Reiškia, aš imu tuos obolius nuo medžio, jo pažinimo blogio ir gėrio ir tiesiog metu jam į veidą. Tiesiog užmėtykit tais oboliais, kurių prisivalgėt, užmėtykit velnę, kariaukit su juo, priešinkitės ir jis bėgs nuo jūsų. Pakluskite Dievui, Dievas tave myli, Dievas tavęs nekaltina. Tai yra visiškai praktinis dalykas ir aš jo negaliu padaryti už kažką tai. Aš tai galiu padaryti tik už save. Žiūrėkit, Dievas taip sukūrė. Dievas negali tai padaryti už mane. Niekas iš jūsų negali tai padaryti už mane. Be abejo, bendrystė, malda kartu, jinai labai padeda. Mes padrasinam vienas kitą. Jo, mes paimam viens kitą ant tikėjimo sparnų, jo, ant tikėjimo rankų. Ir to reikia, ir būtina. Jo, čia trupučiuką kita tema. Bet
sprendimą priimti man. Aš galiu, žinot, sutikti, kad ant manęs uždės visi rankas, bet sėdėsiu ir galvosiu, ai, čia viskas nesąmonė, visien, vat, kai pasimels, aš nueisiu, nupirsiu šautuvą ir nušausiu ten tą savo priešą, žinai, ir viskas. Visokiausių pavyzdžių. Aš sprendžiu, kas bus. Aš sprendžiu, kuriuo keliu eiti. Suprantat? Ir tai yra kasdienybė. Kada ateina priešas, ateina su kažkokiais, arba tai sveikata, tai kažkokie simptomai išgydymo, arba tai finansiniai kažkokie simptomai neigiami, jo, kažką tai ten nedavė, arba turėjo sumokėti, nesumokėjo, arba turėjo būti sąskaita 100 eurų, atėjo 300, arba dar kažkas tai, ta prasme, kažkoks tai stresas ateina ir aš renkuosi ką daryti. Sekantis labai svarbus punktas. Žiūrėkit, kaip tai daryti. Visiškai praktinis dalykas. Jūs fokusuojatės į Dievo tiesą. Pavyzdžiui, Dievas manęs nekaltina. Pabandykite išlaikyti tą mintį galvoje bent jau 5 minutės. Uždėkit taimerį į telefoną. Susiraskit kažkokią vietą ir darbovietį galima surasti. Aš telefoną, ta prasme, tualetę daug meldžiausi, kol dirbau ofise. Nuostabi vieta. Galima nueiti, užsidaryti, pasiimti taimerį, jums ten neišauk, nieko nereikia, jūs tiesiog susifokusuokit. Dievas manęs nekaltina. Išlaikykit savo mintį tame. Užsimerkit, pagalvokit apie tai. Neleiskit mintim nubėgti. Jūs pamatysit, kaip mintis bando šokinėti, kaip mintis bando nušliaužti, jo kažkur tai pasitraukti. Ne, Dievas manęs nekaltina. Dievas manęs nekaltina. Iš visų pusių jūs galite pridėti prie to savo vaizduotę, kurią Dievas jums davė. Kaip tai atrodo, su kokiais vaizdais tai surišta, kaip jūs tai įsivaizduojate. Ir tai yra visiškai praktinis dalykas, kuris padės mums iš to išeiti. Nes tai ne Dievo valia, tai yra grinai melas iš velnio, kuris mus stumia į tai, o paskui dar mūsų pačius kaltina, kad mes ten nukritom. Suprantat, kaip jisai daro? Vaduosiu tokį pavyzdį. Aš čia užsirašiau, kad nesusipainiot. Va, žiūrėkit. Jeigu tau bloga ir tu stengiasi šipsuotis, jo, tai kažkas jums sako, kad tu vaidmainiauji. Yra tokie dalykai? Arba žmonės sako, arba priešas sako, nu ką tu vaidmainiauji? Tau bloga, tu šipsaisi. Jo? Bet žiūrėkit, bet kada viskas blogai, viskas gerai, o jums bloga, jums niekas nesako, kad jūs vaidmainiauji. Viskas yra tvarkoj. Gal jūs kažką tai įsivaizdavot, kad bus, bet tas neįvyko ir jūs blogai pasijutėt. Kažkokia smulkmena. Jums niekas neateina ir nesako, kad jūs vaidmainiauji. Nors jūs vaidmainiaujat pagal tą formulę. Mums reikia išeiti iš to matavimo metodo. Tai yra velnio primesti dalykai. Jeigu jūs einate laukan iš emocinės duobės, tai yra šlovės kelias, tai yra pergalės kelias, tai yra Dievo valios pasisavinimo kelias į savo gyvenimą. Suprantat? Tame nėra nieko blogo. Jūs neturit leisti velniui kalbėti melą, kad jeigu man yra bloga, bet aš stengiuosi visais būdais iš to išeiti, ar tai jokas, ar tai bėgimas, ar tai šlovinimas, ar tai, nežinau, klikimas gal kažkam tai, gal kažkokių darbų darimas, gal ant galvos stovėjimas, bet kas, sakau, brangiai, tai yra numeris vienas. Kai aš įkritau į emocinę duobę, nereikia save smerkti, nereikia atiduoti velnių šlovę, reikia tiesiog paklusti Dievui, ir padaryti viską iš savo pusės, kad iš to išeiti. Suprantat? Ir čia nėra apribojimų. Čia nėra apribojimų, ta prasme, jūs turit pilną teisę į visus resursus. Jums reikia laiko, paimkit tą laiką. Nes jeigu jūs toj būsenoj pridarysit reikalų, tai pasekmes sutvarkyti reikės daug daugiau laiko. Kažkas sako, nu ką, aš blogai jaučiuosi, bet man reikia daryti tą ir tą ir aną. Kas už mane padarys, kur aš to laiko gausiu? Paimk tą laiką, panaudok tam, kad išeiti iš tos būsenos ir viską, ką tau reikia padaryti, tu padarysi daug kokybiškiau ir greičiausiai, kad daug greičiau tu padarysi. Suprantat? Nes
esant vadobei toj emociniai, mes priimam melagingus sprendimus, nes mes matom reikalus iš kito rakurso. Suprantat? Mes matom dalyką iš kito rakurso, mes nesuvokiam realios situacijos, kada mes esam vatoj būseno emociniai. O kada mes pakylam kartu su viešpačiu, kada mes atleidžiam jo, kada mes paleidžiam, kaip sakyti, savo širdies kalinius, jo, tai yra žmonės, iš kurių mes kažko tai tikimės, arba kurie atnešė nusivylimą, arba atnešė skaudą, skriaudą, dar kažką tai mūsų gyvenime, ir mes visą tai laikom širdy, mūsų tai spaudžia žemyn, ir mes priimam neteisingus sprendimus. Ir Dievas sako, paskui padary kažką tai gero tam žmogui, o aš negaliu. Aš negaliu, aš galiu padaryti tik tai blogą, nes aš esu prisikrovęs to ir aš tai laikau, o tai mane slegia žemyn. Suprantat? Dievas nesmerkia, bet Dievas nori mūsų išlaisvinti. Suprantat? Tai yra visiškai praktinis dalykas, tai yra kasdienis dalykas ir mums reikia mokintis tame būti. Žiūrėkit, Luko 18:1. Jėzus pasakė jiems palyginimą, kaip reikia visuomet melstis ir nepaliauti. Kiti vertimai sako, visą laiką melstis ir būti džiaugsmingam. Visą laiką. Suprantat? Visą laiką. Tai reiškia, kad mes visą laiką galime būti geroj būsenoje. Mes visą laiką galime būti Dievo šlovėje, nes dvasiniam pasaulyje tamsos nėra. Dvasiniam pasaulyje nėra tokių dalykų, kaip ten liūdesio laikotarpis, arba pykčio laikotarpis, arba dar kažkas tai tokio neigiamo. Jo? Mes apie tai suvokiam, bet dažnai sakom, kad tai yra Dievo pasaulis, o mes gyvenam kitame pasaulyje. Bet Dievas pervedė mus iš tamsos, iš šviesos karalystės. Tai reiškia, padėk Matvėjau, į vietą ir škits. Užteks saldainius valgyti, Matvėjau. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad Dievo pasaulis tai yra mūsų pasaulis. Jo, mums nereikia sakyti, kad tai yra kažkieno pasaulis. Tai yra mūsų pasaulis. O mūsų pasaulyje, į kurį Dievas mus pervedė, jo pagal žodį, nėra tamsos. Nėra iš vis tamsos, nėra iš vis pykčio. Ir Dievas pasiruošė mus išmokinti tų dalykų. Išmokinti mus tame būti ir taip gyventi. Suprantat, visą laiką skristi aukštai. Visą laiką būti ramybėje, visą laiką būti toje Dievo pergalėje, tai įmanoma. Brangiai, ką aš noriu pasakyti, pagrindinė mintis, kad tai įmanoma, kad jūs nenusiviltumėt, jeigu jums tai nesigauna, arba gaunasi retai, arba tik tai retkarčiais, tai įmanoma. Ir Dievas drąsina, ragina judėti šituo keliu, netgi kas ten bebūtų praeity, viskas, kas sena, praėjo. Dievas kiekvieną dieną nupjauna viskas, kas buvo vakar. Viskas. Šiandien tu turi galimybę pradėti nuo nulio. Jeigu ta sfera, kurioje tau reikia pradėti nuo nulio, tu gali pradėti nuo nulio. Jeigu ten yra daug nuostabių dalykų, kurie teisingai sustatyti ir tau reikia tęsti, tai tu tęsk. Bet tu gali kiekvieną dieną pradėti nuo pradžių. Suprantat? Aleliuja, nežinau, kaip jūs mane tai labai įkvėpia, tik telefonės nieko nesimato čia. Taip. Va, taigi, pats faktas, kad žmonės patenka į emocinės duobės, jo nereikia neigti. Su visais tai atsitinka, daugiau ar mažiau, giliau ar sekliau, tiesiog priimkim tai, kad taip yra, kad Dievas manęs nesmerkia, bet ką aš darau, kai ten papuolu? Aš darau viską, kad nebūti to emociniai dubėjai. Aš darau viską, kad iš jos išeiti. Jo, ir tų būdų yra iš tikrųjų daug. Ir galim pasitarti, kas kokius būdus naudoja. Nes nebejoju, kad nei vienam nepatinka šita būsena. Kad visi turit kažkokius tai būdus. Kažkas galbūt ten mezga, kažkas ten galbūt bando kažkokį ten... Nu, daug kas neria skrolinti į socialinius tinklus, bet... To dalyko tai nepatarčiau, todėl kad socialiniuose tinkluose ten tiek brūdo, kad jūs prisivalgysi tiek to neigiamų tų dalykų, tos neigiamos informacijos, kad vėlgi tos visus dalykus paskui taip pat kažkur reikia dėti. Nes mūsų siela taip sutverta, suprantat? Mūsų kūnas
fizinis kūnas tai yra tai, ką mes valgom, jo ląstelės pastoviai atsinaujina, kraujas, raumenis, oda ir mes žinom, ką mes valgom, tai anksčiau ar vėliau pavirsta mūsų kūnu. Tas pas vyksta su mūsų siela. Ką mes valgom kaip sielinį produktą, jo, kaip kažkokias emocijas, kaip kažkokią informaciją, kaip kažkokias vaizduotės, tai pripildo mus ir taip mes paskui ir jaučiamės. Su tuo mums paskui reikia kovoti. Vat, dar tokį praktinį dalyką pasakysiu. Žmonės klausia, nu kaip man priešintis pagundimui. Pavyzdžiui, seksualinis pagundimas, jo. Aktualus dalykas, daugeliu žmonių, žmogus sako, nu aš negaliu susilaikyti, mane taip spaudžia, mane taip traukia, ten ir taip toliau. Bet žiūrėkit, žmogus iš pradžių užaugina tą didžiulį medį savo širdyje. Jis įsivaizduoja kažkokius dalykus, jis bando save įsivaizduoti vienoje ar kitoje situacijoje, arba ten su kitu žmogum, arba ten kažkokiose dar bendruomenėse ir taip toliau. Ir po to, kai jis tai savo sieloje užaugina, savo protį užaugina, tai tampa labai stipru. Ir žmogus sako, aš negaliu priešintis. Mane tiesiog stumia, nuodėmė tokia galinga, jinai mane stumia. Bet tu leidai tam užaugti savo sielai. Tu leidai savo sielos sultis šitą sieklą užauginti, kad tavo sielos sultis tiesiog duotų jėgą šitai minčiai, jo, kurią gal greičiausiai priešas įmetė į tavo širdį. Atsimenat, kur mano dėmesys, ten yra jėga. Jeigu aš mąstysiu apie kažkokį tai dalyką, tas dalykas pradės veikti. Tas dalykas pradės galingai veikti mano gyvenime. Suprantat, visos durys, kokios jos būtų galingos, kokios jos būtų didelės, atsidaro kaip mažas rakčiukas. Jo? Mažas rakčiukas. Ir gali atrodyti, kad dalykai, kuriuos aš kalbu, tai yra kažkokia smulkmena, Martinai. Nu ką tu čia mums pasakoji? Ten viskas daug rimčiau, ten reikia didesnių kažkokių dalykų. Bet viskas prasideda vat nuo tokio paprasto, mažo dalyko. Jeigu aš sugebėsiu susitvarkyti su emocinio dobe, jeigu aš sugebėsiu išlipti iš to ir toliau priiminėti sprendimus savo gyvenime, būnant su viešpačiu, būnant dvasioje, būnant tikėjime, jo mes taip tai vadinam, tai mūsų gyvenimas bus visiškai kitoks. Ir laike mes pamatysim, kad tie teigiami sprendimai, jie įtakoja viską. Jie, žinot, kaip tie ratai ant vandens, jo, kai įmeti akmenį, ir tie ratai, kuo toliau, tuo jie didesni. Atrodo, aš padariau paprastą dalyką. Aš nesutikau supykti ir veikti iš pykčio. Bet tai gali būti visiškai kita istorija. Jo, mes, vat, gal be vardų, jo, kas žino tą situaciją visai neseniai. Žmogus važiavo su mašina, jį ten kažkas papjovė su kita mašina, jo, ir jis supyko, jis nusprendė sustoti, jis nusprendė paaiškinti tam žmogui, nes galvoja, kad jis galingas, jis ten sportavo, ten boksavo, stiprus, galingas, bet paaiškėjo, kad toj mašinai kažkas galingesnis. Ir taip jam sutrenkė, kad tas žmogus atsitrenkė ligoninį. Ir ligoninį atsidūrė su labai rimta trauma, galvos trauma. Įsivaizduoja. Va, prašau, va tie ratai ant vandens. Atrodo, nu ir viskas, atleistam žmogui. Nesutik veikti iš pykčio. Ir viskas, ir nuvažiuotum namo, atsigertum arbatos, ten pabūtum su žmona ir taip toliau. Ir nieko nebūtų. Bet visas gyvenimas pasisuko kita kryptim. Be abejo, Dievas viską išves į gerą, jeigu tas žmogus padarys teisingas išvadas. Bet to galėjo iš vis nebūti. Galėjo būti nebūti sulaužytų kaulų, ten dar viskas gręsia kažkokiais teismais ir taip toliau. Kaip minimum, tai yra laikas, resursai, jo prarastas nervai ir taip toliau. Bet prasidėjo viskas nuo mažo dalyko. Nuo mažos sieklos. Aš supikau ir aš renkuosi veikti pagal pyktį. Aš renkuosi ieškoti to teisingumo. Jo, mes dažnai savo pasakom, nu čiagi neteisinga, kaip su manim pasielgė. Man reikia įrodyti, kad čia yra neteisinga. Ir mums atrodo, mes einam geru keliu, bet tai yra negeras kelias, brangiai. Mums nereikia to kelio. Jeigu Dievas viską darys pagal tai, kas ko nusipelnė, mes visi būtumėm pragare, suprantat? Jėzus net neateitų. Jėzus atėjo, kad atnešti malonę, jis duoda mums malonę
Jis duoda mums atleidimą ir jis ragina mus taip pat žiūrėti į visą pasaulį, į save ir į visą pasaulį per malonę. Dievas man atleido, reiškia, ir jis dar davė man jėgų atleisti kitam. Ir kuo aš greičiau tai padarysiu, jo, kol yra tik tai maža sėkla, kuri tik tai įkrito į mano širdį, tuo lengviau iš tikrųjų. Nes aš nusprendžiu padaryti vieną kitą žingsnį, atsiranda dar kažkokios pasiekmes, ir po to visą tą dalyką sugraibyti, visą tą dalyką atstatyti, nu daug, daug sudėtingiau, jo. Ir laiko klausimų, ir energijos, ir resursų, ir visų kitų dalykų. Tai va, brangiai, tai aš kviečiu gal dar tada pasimelsti jo apie tai, nes tai aktualu, manau, kiekvienam. Priešas nenustoja kaltinti, priešas nenustoja mūsų apvaginėti. Jo, pavyzdžiui, sekmadienis, jo, nuostabi diena, mes važiuojam susitikti su savo šeima dvasinė, jo, bet priešas sugalvoja kažkokį tai dalyką, arba ten vyras su žmona susipyksta, arba su kaimynu, arba dar kažką, ir tu jau važiuoji nepatenkintas. Ir tu jau važiuoji kažkoks tai, kodėl? Todėl, kad priešas to labai siekia. O būna, kad mes iš vis sakom, nu aš taip susinervavau, aš iš vis nevažiuosiu į tą susitikimą. Arba aš iš vis ten nevažiuosiu ten, kur iš tikrųjų Dievas tau sakė važiuoti. Bet dėl tų vat, emocijų, kurias subalamutino priešas, mes pasiduodam tam ir padarom neteisingą sprendimą. Sakom, ne, aš ten nevažiuosiu. Arba ten, aš ten to nepasakysiu. Arba ten, aš nepalaiminsiu, pavyzdžiui, žmogaus. Nors Dievas aiškiai parodė palaiminti, bet nenoriu, pykstu ten ir panašiai. Tai va, tai kviečiu praktikuoti tuos dalykus be pasmerkimo. Jėzuje Kristuje nėra jokio pasmerkimo. Jeigu nesi Jėzuje Kristuje, tai būk Jėzuje Kristuje. Viskas labai paprasta. Jo, kažkas sako, tai jeigu aš ne Jėzuje Kristuje, tai bėg greičiau iš tos būsimos, kur esi. Bėg greičiau, būk Jėzuje Kristuje ir tau nėra jokio pasmerkimo. Jis yra tavo išgelbėjimo bokštas. Jis yra tavo ola. Jis yra tas, kuris visą laiką džiaugsmingai tave priima, ką tu be padarytum. Ir jis tave išves. Atsimenat, Jėzus sako, ateikite visi, aš jūs nuraminsiu. Jis nesako kažkokių sąlygų. Jis nesako, kad jūs prieš tai turit atgailaut. Jis nesako, kad jūs prieš tai turit atnešti dešimtinės ar dar kažką. Jis nesako dar kažkokių sąlygų. Jis sako, ateikite visi, aš jūs nuraminsiu. Viskas. Jokių sąlygų. Tai tą dalyką siūlau ir daryti, praktikuoti. Jeigu yra kažkokių klausimų, galim aptarti, nes tai yra... Nu, kaip sakyti, tai yra mūsų įgūdžiai. Tai neįvyksta momentaliai. Jeigu mes pripratom greitai nuslysti į negatyvius dalykus, tai mums nepavyks labai greitai išmokti persijungti. Tai galima dar žinot, su kom sulyginti, čia daug vairuotojų, jo, su vėžiomis. Vėžios, jo, teisingai sakau. Vat kai per laukus važiuoji, ten su laiku atsiranda vėžios tokios. Ir jos gylios, jeigu su traktorium važiuoji. Ir vat kaip savo protė, mes pripratom veikti tam tikrų judėjimo kryptimi. Jeigu ten, pavyzdžiui, pergyventi dėl vaikų, jo, vat paprašiau vaiko paskambinti 5 valandą, po 5:02, aš jau nervuojos, aš jau pergyvenu, mano vaizduotė man jau nupiešė, kaip mano vaiką pagavo, primušė, ten dar kažką padarė, ir aš jau stresuoju, ir vaikas skambina 5 minutės po 5, aš jau rėkiu ant to vaiko, kodėl tu mane paskambinai, tai kur tu vaikštai, tai kas tau yra, kiek aš tau kartosiu ir dar kokių, dar blablabla. Po to galvoju, nu kam aš taip su savo vaiku, jo? Kodėl aš taip pasielgiau? Va, priežastis, brangiai. Aš tikiu, kad tai yra Dievo noras mums atskleisti tuos mechanizmus ir ne tam, kad mus smerkti, o tam, kad mus iš to ištraukti, kad mus išmokinti valdyti tuos procesus, kurie vyksta mūsų protė, kurie vyksta mūsų širdise. Parašyta tas, kuris susitvarko su savimi, jo tas geriau už miesto valdovą. Suprantat? Parašyta vėlgi romiečiams 5:17, mes viešpatausime savo gyvenime per Jėzų Kristų. Mes viešpatausime savo gyvenime per Jėzų Kristų. Tai reiškia, tai įmanoma. Reiškia, tai ir įmanoma su Jėzaus pagalba padaryti tvarką savo emocijose, padaryti tvarką savo sielai, padaryti tvarką, kad nu manęs taip nekalbasintų kiekvieną kartą, kai man kažkas ten arba kely padaro kažką tai blogo, arba
kažką aš išgirstu, arba kažkoks tai sudėtingas žmogus pas mane darbe, ir, kaip sakyt, tas žmogus dildė, jo, mes tai vadinam, kuris, per kurį pastoviai įsižeidė per tą žmogų, bet Dievas mus kviečia nekeisti tą žmogų, bet keisti, bet jis duoda mums galę pakeisti savo reakcijas į tai, ir tai mus išlaisvina. Suprantat? Ir mes galime būti va tais laiminančiais, visą laiką laiminančiais žmonėm, nes mes priimam jėgą ne iš šio pasaulio, bet iš to pasaulio mes priimam jėgą ir tą jėgą išlaisvinam čia. Aleliuja. Amen? Amen. Dėkuojam tau, mūsų Dieve, dėkuojam tau, mūsų Karaliau, ačiū tau, kad tu mums davei tą jėgą. Aleliuja, kad labai aiškiai yra šte parašyta 5.17 romiečiams arba 5.21, dabar tiksliai nepasakysiu, bet tiksliai 5 skyriui, kad mes viešpatausime savo gyvenime per Jėzų Kristų. Aleliuja, viešpatė. Ačiū tau, kad tu apšvieti visus velnio darbus, kad tu parodai jo metodikas, kad tu mums parodai jo kelius, kaip jisai atneša tą nuodą į mūsų sielas, kaip jisai atneša tą smarvę į mūsų sielas. Ir po to mums bloga nuo to, tai mūsų nuodija, mes vaikštom rūstus, vaikštom nepatenkinti. Viešpatė, ačiū tau, kad tu mūsų nekaltini, aleliuja, bet tu mums rodai, kaip išeiti iš tos būsenos, kaip išeiti iš tos rūstybės, iš to pykčio, iš tos nevilties. Aleliuja, viešpatė, ačiū tau, kad tu mums parodai velnio kelnius ir mes kelnius ir velnio kelius. Ir mes dabar sudraudžiam ir griaunam tuos kelius Jėzaus Kristaus vardu. Tiesiog dabar savo sielai aš griaunu tuos kelius, per kuriuos ateina velnis su visais savo įrankiais. Aleliuja. Aš priimu iš viešpatės džiaugsmą, ramybę. Tu pasakėjai, teikite visi, aš jūs nuraminsiu. Aleliuja. Viešpatė, man reikia tavo ramybės. Man reikia tavo šalomo, Dieve, kuris pranoksta bet kokį suvokimą. Tavo meilė, kuri pripildo iš visų pusių visas sferas. Aleliuja. Ir aš galiu laiminti savo priešus. Aš galiu būti patenkintas, kada aplinkui viskas sudėtinga. Ir aš galiu džiaugtis su tais, kurie džiaugiasi. Tiek gerų dalykų mūsų gyvenimuose. Ačiū tau, viešpatė, kad tiek gerų dalykų. Ačiū tau, mes sudraudžiam tą nuvertinimo dvasę, kuri visus gerus dalykus bando sumažinti, o blogus dalykus bando padidinti. Aleliuja, mes padarome atvirkščiai. Mes mažinam blogus dalykus ir mes didinam gerus dalykus. Aleliuja, ir šlovinam kartu su tavim. Kartu su tavim, viešpatė, šlovinam toj amžinybėj, toj amžinoj eisinoj. Aleliuja, šlovės ir pergalės, nes viskas yra atlikta Jėzaus vardu. Aleliuja, amen. Amen. Tai va, brangiai, va toks žodis, kaip sakyt, neužkipkite ant to kabliuko, kad tai yra veidmainystė. Jeigu jūs blogai jaučiatės ir stengiatės iš to ištrūkti, tai ne veidmainystė. Tai yra Dievo kelias jumise. Tai yra jūsų noras, jūsų troškimas. Tai yra labai, labai gerai. Dėkite visas pastangas. Ir tai yra pagrindinis tikslas, kuris pas mus turėtų būti, kai su mumis nutiko, sakykim, tą problemą. Tai va. Amen.